vakaras, mėlyi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Švyturio arena, jūsų ekranuose Klaipėdos Neptūno namai šiandieną nacionalinėme šalies čempionate. BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje Klaipėdos Neptūnas susitinka su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Drausmingą krepšinį ir na, už juos mažiau kamuolių praranda tik Kauno Žalgiris. Čia atrytas iš tolimo nuotolio. Rungtynių 11, jeigu tiksliau. Amoko. Iš viršaus krauti nesiryžo, bet bandymas atmetimo mes neišvydome. Tiesa, aikštės viduryje Dambrauskas perima kamuolio, Osvaldas Olisevičius iš viršaus. Na, tokiu epizodu nes Grantas renka po daugiau nei 12 taškų. Amokbo. Šiandieną labai drąsus Emanuelis Amokbo. Kūnas rezultatyviausia lygos komanda, bet šiandieną rezultatyvumų neblizga. Klaipėdiečiai Tomas Delininkaitis dar kart pro šalio. Čia Rajus Grantas. Spaudimas didelių vaisių nedavė. Čia blokuojamas Amokbo. Ne kasdieną pamatysi tokį variantą. Įprastai pats Amokbo mėgsta pūsti kamuolius. Gerai įsivažiavo į komandą, tiesa vėliau vėlgi traumeliai iškrito iš rikiuotės. Dambrauskas sužaidžia iki galo, kol kas greitajame žaidime krašto. Netiksliai pats Šulskis sugriebė kamuolį, lenda po krepšiu, 2 taškai. Puikiai. Klaipėdos Neptūnas turi 7 taškų pranašumą, 39-30. Pakeitimai Grantas ir Slavinskas, Gerajus Grantas po krepšiu. Pražanga prieš Skučą. O Džiugas Slavinskas aukštą trajektoriją paleido kamuolį. Frankė. Iš toli atakuoja Nikas Frankė ir dar pražanga užfiksuota. Delininkaitis. Peržiasi arčiau krepšio. 2 taškai su pražanga. Tomas Delininkaitis. Nemažai žaidimo minučių. Gytis Masiulis griebė kamuolį. Ilgas perdavimas Beliauskui. Šis po krepšiu. 2 taškai. Sėlius, perdavimas Williamsui, ties vidos riba, Grantas iš viršaus. Na, kiekvienose rungtynėse būna tokių epizodų, kai Grantas. Kūnas, 3 taškai, kokį svarbų metimą pataiko jis. Ir taip pat buvo nelabai artizo, kad būtų priverstas žaisti Kūnas pratesimą, bet pamas Delininkaitis. Vieno taško rungtynės, Delininkaitis dar kartą iš toli ir vėl pataiko Tomas Delininkaitis. Neįtikėtina, ką šis veteranas sugeba išdarinėti ir veteranas pasie, Jenikas Frankė. Žaidė atkarpą. Mekūnas, jėga bando sužaisti ir viskas baigėsi sėkmingai jiems. Mekūnas pelno taškus. Tokie scenarijai galimybė bent pasakas, Olisevičius nebeprasižengė. Ir tai yra viskas, Klaipėdos Neptūnas. Namuose nusileidžia Pasvalio pieno žvaigždėms. Pasvaliečiai laimėjo 9-asis BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynes. Jie ir toliau išlieka 5-oje turnyrinės lentelės vietoje. Klaipėdos Neptūnas patiria pralaimėjimą ir aišku, tai jiems komplikuoja padėti kovoje dėl tų aukščiausių vietų. Nu ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.